Labas vakaras, na ką sveikinam Žalgirį su pergalė, pelnyta. Manau, kad didelių priekaištų dėl kažkokių tai kovojimo neturim savo komandai. Gal tokių koncentracijos dalykų, kas liečia ten. Nu, jeigu Milas pataiko vieną, jau žinai, kad ieškos jo ir taip toliau, bet šiaip nepasidavė. Pradžioj neleido Žalgiriui dominuoti, kai Žalgiris pabėgo, bandėm grįžti rungtynės, tai iš tos pusės neblogos rungtynės, bet aišku, tai nevainikuoja pergalės. Ar buvo kažkas naujo Žalgirio žaidime, tarkim, lyginant su pirmosiomis dviemis rungtynėmis? Mes nesiruošėm, nelyginom praeitų rungtynių ir šitų, mes net nežiūrėjom Žalgirio rungtynių paskutintų. Ta prasme, mes suprantam, kad treneris atėjęs, jisai nepakeis visko, bet jisai padarys pagrindinį, turbūt pagrindinę rokiruotę, tai kažkokią tai gynybos sistemą bandys pritaikyti, o polime bandys išnaudoti irgi savo kelias idėjas, tai taip ir buvo, tie keli deriniai pakeisti, bet praleidom 72 taškus, tai aš dėl gynybos tikrai nieko daug blogo negaliu pasakyti. O Dominiko Stenionio pasirodymas, čia psichologinis jo toks stiprus pasirašymas buvo, ar kas nulėmė į tokį gerą? Aš manau, pirmas dalykas paskutintos rungtynės geros, pradėjo nuo suolo, kaip ir dabar, bet praeitas rungtynės 9.6 rezultatyvus perdavimai jaunam žaidėjui, duoda pasitikėjimo, jisai vėlgi pusantro, nėra dviejų mėnesių, kai su mumis komando ir jam reikia laiko priprasti. O šiandien taip, aš manau, kad ir emocija žais prie Žalgirį ir jisai toksai yra. Kartais, kaip matom, reikia ir stabdyti, ir perskuba, bet geriau toks žaidėjas, negu iš kurio reikia prašyti, kad agresyviai žaistų. Kiek Pauliaus Murausko galbūt trūko priekinėje linijoje rotacijoje? Trūko, bet mes eilę rungtynių išskyrus praeitą žaidėm su vienu žmogaus netektim. Tai buvo Marius, tai buvo Kuksikas, dabar Paulius, tai trūko, bet tikrai tai nebuvo kertinis faktorius. Manau, Ugnius išėjęs gynyboj gerai susitvarkė ir padarėte du rezultatyvius perdimus. Gaila, kad neimėte to savo iš kampo metimo, turėjo galimybę atsidaryti taškus LKL. Ar man pasirodė ten rungtynių pabaigoje po vieno iš Kuksiko tritaškių prašyti techninės pražangos, atrodė varžovų treneriui, gal tada apie tą situaciją daugiau išsiplėsti? Ne po tos ten, kai buvo tiesiog emocijos ir aš teisėjo paprašiau taip, kad techninė pražanga duotų taip, kaip man davė už emocijas, tai prašau, kad ir varžovam duotų. Na, iškovojom tašką. Kaip sakant, pergalė yra pergalė, bet kokybės reikėtų daugiau. Kaip jau minėjau prieš tai, kažkokių didelių korekcijų nepavyko įvesti, praėjo pirmas dvi dienos, tai tik tai susipažinimas su komanda. Dabar iškovojom pergalę, o toliau tikslas yra gerinti žaidimą ir ateiti play-offus. Ir ateiti play-offus su susižaidę, kažkiek pasikeitę. Šiandien padarėm gana nemažai klaidų, 19, tai iš vienos pusės varžovai agresyviai gynėsi, bet kai varžovai agresyviai gynasi, tada tai gal nuo klausimų pradėm, ne vėl. Tai treneriai, aikštelį žengėt su didelė šypsena, ar jautėsi, kad šiandien kitoks yra mačas negu įprastai? Tai be abejo kitoks, pirmas rungtynės. Bet kaip jau minėjau, nepavyko super per daug pasiruošti, kažkiek kaip tik sumažinam derinių skaičių, nedidelės korekcijas įsivedėm į gynyboj, bet tai dar kol kas nėra mano Žalgiris, mano korekcijos gal pasimatys po poros savaičių. Na, žaidėjai stengiasi, dėl energijos neturiu priekaištų, kaip ir sakiau, padarėm daug klaidų, varžovai gynėsi agresyviai, kai varžovai gynasi agresyviai, arba galima juos lengvai nubaust, arba jie priverčia klysti, tai šį kartą mes sklydom tokiuose per daug lengvose situacijose. Na, bet ką, iškovojom pergalę, žiūrim toliau. Ar dabartiniai degta komandos filosofija stipriai skiriasi nuo to, ką jūs norite žaisti ir kokie pagrindiniai akcentai būtų? Na, pagrindė, šiandien, jeigu matys, stengiamės išnaudoti savo didesnę rotaciją, naudojam agresyvę gynybą viso aikšteliai. Kažkokių gynybos sistemų, kiek vieną kartą gal pakeitėm gynybos sistemą, kažkokių daugiau variacijų neturėjom, nes nebuvo laiko kitam pasiruošti. Na, manau, kitom rungtynėms dadėsim dar šiek tiek ir bus geriau.
Mačiau čia daug kartų kartu su Gintaru diskutavote kartu su treneriu štabu, kiek šiuo metu yra svarbus Tautvydo Revoldo indėlis, kurie komandoje jau dirba nuo sezono pradžios, kalbant apie Tautvydo Revoldo. Svarbus, jie kartais reikia sugalvoti greitai derinį ant kažkokio žaidėjo, tai, kaip sakant, jau prieš rungtynės dar šyrit, kaip studentas pasikartojau, kad nepamirščiau derinių, tai jie geriau žino ir be abejo pasiklausim net, kuris penketas geriausiai gali keistis ginamaisiais ar užpult, su kuriais galim geriau, su kuriais deriniais, kuriam žmogui, taip kad jų indėlis yra taip dabar nemažas. Daug nemalonumų šiandien pridarė Žalgiriui priklausantis Dominikas Stenionis. Ar dublerėse dirbusi Tautvydo jau paklausė daugiau apie šį jaunuolį? Aš tą jaunuolį pažįstu. Turbūt dar baiginėjau savo darbą Kauno krepšinio mokykloje, kai jisai atėjo. Yra tekę dalyvauti ir turnyre berods ir stovykloje gal net. Jis treniravosi pas trenerį Saulių Mačiukaitį, taip kad žinau jį, jis turi kelrodį Luką Lekavičių, jisai gali būti lygiai toks pats. Žofri Lavernas ir Mantas Kanietis nežaidė, Mantas jau ilgai nežaidė, Žofri pastarojo metu, kokia yra jų situacija? Mes abiems jiems davėm laiko išsigydyti savo nedidelės traumas. Žofri jau bandė grįžti treniruotėse, bet į kontaktą, bet dar kartą gavo smūgį ir šiek tiek dar laukiam jo, bet Žofri turėtų grįžti greičiau. Manau, kad Žofri turėtų grįžti po keletos dienų, o Mantas gal po savaitės. Pats beveik 2 mėnesius praleidote irgi be krepšinio. Ar treneriui kaip žaidėjų reikia laiko įeiti į formą kažkokią? Tai? Ne, nereikia. Buvo rinktinė, buvo Parmos klubas. Gal šiek tiek pritruko laiko, kaip treneriui labiau pažinti komandą. Bet tai, sakyčiau, kad nepritruko.